Sveiki, sveiki, užėkite. Viskas, ką matote šiuose namuose, yra padaryta šiomis rankomis. O, mano darbas. Čia mano šedevras. Tegul jūsų namų remontu pasirūpina specialistai, o pinigų jam paskolina profesionalai. Vartojimo kreditai iki 15 tūkstančių eurų. Atsakymas dėl kredito per 10 minučių. Pinigai per dieną. O pirmą įmoka po 3 mėnesių. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Paslaugą teikia General Financing. Kreditas jūsų naudai.